optimizmą ir jo visą asmenybę. Pradėjęs studijas kaip grafikas, kaip knygininkas, po to jis praėjo tokį transformacijos kelią ir štai šiandien matome jo paskutinę stotelę, tai yra statyba. Statyba vadinasi Noriu vasaros. Kasgi mes jos nenorim? O iš tikrųjų, kadangi teko su Marijum praleisti gabalėlį šios vasaros ir čia matyti labai nemažai šios mūsų gražios vasaros liudininkų, tai yra labai nemažai žmonių iš Dubysos plenero ir netgi tuos, kurie čia surašė šį puikų stalą ir stalą viršuje, tai yra ponų Dalensus, Eimantai ir Roma, kurie buvo šios puikios vasaros plenero organizatoriai ir Marijaus parodos grįžčiau sakyti krikštatėliai. Visi žinom, kiek Marijui yra gyvenimo džiaugsmo. Ir žiūrint šios paveikslus, turbūt matosi, kad energija veržiasi per kraštus, spalvos pulsuoja, to, ko nebaigė sakyti viename paveikslai.